Tech sistemėlį. Sakyčiau, tikrai protingai sugalvotą sistemėlį, kuri tikrai padaro reikšmingą galios prieaugį. Kaip matoma, galimėlį yra 3 kumšteliai, du kraštiniai spaudo vieno cilindro du voštuvus, o vidurinis visiškai neturi jokios esmės, kol nepasiekia variklis tam tikrų apsukų ir nesuaktyvuoja variklio kompas VTEC sistemos. Tai yra tiesiog solenoidas suveikia, paduoda VTEC kanalu tepalo ir tepalo spaudimas pastumia stumukliuką, susijungia koromislas vidurinis su kraštiniais ir gaunasi, kad vidurinis kumštelis, kadangi jis aukštesnis, daugiau nuspaudžia, tai voštuvai atsidaro žymiai daugiau ir praktiškai tas pats, kaip būtų mūsų sudėti sportiniai vėlinėliai, tik taip, kad čia yra integruota iš gamyklos ir taip sakant, kol neveikia VTECas, tol mes važiuojam, taip sakant, ekonomiškai maksimaliai, o tam tikrus apsukus suveikus, gaunam praktiškai sportinį vėlinėlį.